Kaune Ringaudų pradinės mokyklos sporto salėje oficialiai pristatytas jau 10-asis 2011-2012 metų Tornado krepšinio mokyklos sezonas. Šventės metu vyko mažųjų tornadukų dėjimo konkursas, akcija Varom už Tornado ir kiti konkursai. Žiūrovų ir šventės dalyvių laukia prizai ir siurprizai, o šventėje netrūko garbingų svečių. Mėly jaunieji krepšininkai, gerbiamas Lietuvos krepšinio federacijos sekretoriau, moksleivių krepšinio lygos direktoriau, Tornado sporto klubo vadovai ir visi čia esantis Ringaudų mokyklos sporto salės šventėje. Drįstu sakyti, kad tai didelė šventė. Į ją eita ne vienerius metus, bet šiandien mes galim kartu, būdami čia, džiaugtis, kad padarėme didelį darbą, kuris nukreiptas į mūsų vaikų ugdymą. Tam, kad jie būtų užimti, tam, kad jie tęstų gražiausias krepšinio tradicijas. Iškilmingai atidaryta naujoji sporto salė ir duotas oficialus Kauno rajono Tornado komandos startas regionų krepšinio lygoje. Pirmasis rungtynes Tornado komanda žaidė su Katos grupės ekipa iš Kauno. Šiandien yra oficialiai atidaromas regionų krepšinio lygos sezonas mūsų komandai, pirmosios rungtynės. Susitinkame prieš Kauno miesto kitą komandą, tai Katos grupė, tai sąlyginai galima sakyti, kad tai yra derbis. Pažiūrėsim, ko yra iš tiesų verta mūsų komanda, nes tikslai šiam sezonui yra keliami aukšti, patekti į pirmąjį divizioną bei iškovoti prizinę vietą. Kauno derbis sėkmingesnis buvo Tornado komandai, jie savus varžovus įveikė rezultatu 65-54. Daugiau šventės akimirkų pokalbiai su svečiais ketvirtadienį 19:15 min. Laidoje Sportas LT. Tomas Ramanskas, Linas Sitvaras, Sport 1 žinios + Kaunas.